didelis Čiano Konopilnas, kuris moka atskleisti jaunimo gerąsią savybę. O, fantastiška Tomo Dimšos verkstė. Idealus ir užsibaigimas. Štai dar kartą suklaidintas. Visų muzikos ir, aišku, gero krepšinio tuo pačiu. Dabar su kodu ir nuolaida gali gauti. Ernestas Sederevičius. Nėra užtvaras. Stankevičius skils į viršų, hendofą, ne, nesužais. Dabar Jacksonas pabėgo nuo Alvaro Fredriksono ir Martynas Echodas. Ašoks. Gytis Radzevičius galimai nubėgs į dešinį kraštą. Pasižiūrėkime, Williams. Oi, koks nesargus korealinio perdėjimas, Regimantas Miniotas ir du taškai, oi, bei pražanga Pacevičiui. Tada galima kilti, na, o čia jau Miniotas buvo aišku, dės iš viršaus, na, pat... Žinai, aš galvoju, gal Pacevičius čia... Pastarajam adresuotas perdėjimas, Joshua Newkirkas perima kamulį. Netikslus Giedraičio perdėjimas. Oi, Osbornas! Įspūdingas jo šuolis. Tai ko gero pats šokliausias Gargždų komandos žaidėjas. Tvėrė laisvas kelias krepšio link. Ir Motiejui Krivui dar ir fiksuojama asmeninė pražanga. Ai, sėja, o!